Sveiki visi, šiandien labai įdomus patiekalas, tai bus šašlyko čeburekai. Turiu tortilį štai, kiaušinį ir šašlyko raukto. Dvi dienas pastovėjo parūgę, parūgus mėsa pasmarinavus. Tai mėsos marinatą dėjau baziliko, pipirų, svogūnų ir vanduo žinoma, druską. Tai dabar paimam, supjaustam mėsą smulkiai. Galima žinoma sumalti, bet šitą nedarysim. Supjaustam kuo smulkiau. Mėsa jau gerai įsimarinavus. Net žalia skani, kaip šašlykas. Tai yra ne žalia, marinuota. Nu štai taip, susmulkinam, smarkiau. Čia jau yra svogūnai, viskas, nieko daugiau nedėsiu, tik tai lieka susmulkinti. Mėsa susmulkinta, dabar imam kiaušinį. Išplakam jį. Imam vieną tortilį. Dedam čia mėsos, supjaustytą todėl, kad geriau perkeptų, nes kitaip neperkeps. Jeigu bus dideli gabalai. Ir padarom tokį, štai kaip voką. Kuo daugiau mėsos, to geriau. Bet turim palikti būtinai čia kraščiuką. Tokį nemažą. Ir dabar paimam kiaušinio ir labai gerai ištepam šitą kraštą. Galima ir šitą patepti. Darom voką ir užspaudžiam. Štai šitai. Turi būti gerai užspausta. Imam dar vieną. Dedam mėsos, per storai irgi negerai. Tokie normalūs turi būti. Normalaus storio. Štai maždaug tai. Ištepam. Ir dabar užspaudžiam gerai. Štai taip. Kuriam ugnį. Pilam aliejaus.
Dar truputį galime užspausti, kad būtų 100%. Ir dedam. Ugnies labai didelės nereikia. Nes kitaip sudegs, turi apkepti. Maždaug ant vidutinės ugnies reikia kepti. Kelios minutės ir jau galima versti. Tai kaip puikiai atrodo. Gražumėlis. Viskas vyksta labai greitai, kvapai virtuvėje nuostabus, taip kad bus labai labai skanu. Žinoma, reikia valgyti su sultiniu, tai dar skaniau. Traškus, šašlyko skonio, kvepia tiesiog mišku. Čia burekai jau iškepė, kelios minutės ir galim ragauti. Štai. Mėsytė iškepusiu. Skonis, kad neiškiek keptos aš laiko. Su sultiniu, tiesiog pasaka. Sultinga mėsytė. Tai. Skanumėlis. Taip, kad kepkit, ragaukit, tai tikrai puiku, labai paprasta ir labai greitai. Sėkmės ir skanaus.